jeigu atskirai paimti šitą jėgainę ir, ir įvertinti miesto mastu, kaip jinai atrodo, tai šiuo metu, jeigu Vilniaus, naujoji Vilnia atsiskirtų nuo Vilniaus, tai vienos kilovatvalandės kaina naujosios Vilnios gyventojams būtų maždaug apie 18-20 centų, kai tuo tarpu visame Vilniuje apie 33. Na, šiuo pavyzdžiu mes norim pasakyti, kad nėra kito kelio, kaip tik tai pervesti šilumos ūkį kūrenti biokūrų. Tokį planą mes buvome sudarę ir turime Vilniaus mieste. Labai gaila, kad per 4 metus mes nesulaukėme nei pritarimo, nei tuo labiau paramos finansinės, kurią galėjo suteikti vyriausybė, nes 4 metus pragulėjo Jessicos fondo pinigai bankuose, arti milijardo litų, ir jie nieko gero nenuveikė. Mes per šitos 4 metus galėjome įvykdyti visą Vilniaus pervedimo į biokūrą planą, tuo turėdami 70% kūro balanse biokūro. Mes esame pasirengę jau ir vyksta procedūros antrosios termofikacinės jėgainės vieno katilo rekonstrukcijai. Vienas katilas, kaip žinote, jau rekonstruotas ir ruošiamasi antrajam rekonstrukcijai. Kitą šildymo sezoną turėsime taip pat dar vieną katilą 60 MW, taip pat naudojantį biokūrą. Ir tokiu būdu mes turėsime 28% šilumos pagamintos iš biokūro. Ką tai reiškia? Tai reiškia, kad kūro ruošėjai galės įsteigti apie 400 naujų darbo vietų, kad daugiau kaip 100 milijonų litų neišvažiuos iš Lietuvos ir nebus sumokėti dujų kompanijoms, o liks Lietuvos gamintojams. Ir tai reiškia, kad maždaug 10% sumažės šilumos kaina vilniečiams. Ir tokios šalys kaip Danija ar Švedija jau dabar po 60% kūro degina ir perspektyva sutarė politiškai visuotinai, kad 30 metais pilnai atsisakyti gamtinių dujų vartojimo šilumos gamybai, kad nepriklausyt nuo tų visų globalių procesų vykstančių.